Kantrybės taurė. Taigi, po kantrybės šaukinuko, kaip visada, seka įprasta mūsų misija kažkam paskambinti ir išbandyti kantrybę. Ir jau renkame telefono numerį. Viešbutis Šaulys, administratorė, klauso. Labadiena. Labadiena. Skambina jums iš nacionalinės liudininkų apsaugos programos, esu agentas Žukas, ar turite laisvų kambarių? Kurią dienai? Šiandienai. Taip, turėsim. Turėsit. Ar įmanoma, kad kambariai šalia būtų taip pat tušti, kad ta prasme, tarp to kambario ir iš kairės, ir iš dešinės pusės? Taip, įmanoma. Mhm. Matote, yra tokia situacija, ko jūs vardu sakykite? Administratorė Ruta. Ruta. Nuo šiol jūsų kontaktinis vardas bus Mississippi. Mes, kaip minėjau, skambinam iš liudininkų apsaugos programos ir visą tai, ką jūs dabar išgirsite ir jūs galite užsifiksuoti kažkokiuose lapeliuose, bet to negalėsite skelbti, nes tai bus valstybinė paslaptis visą tai, ar supratote? Taip. Mes įtarėme, kad mūsų konvojus yra persiekiojimas, kuriame važiuoja vienas iš liudininkų labai slaptoje byloje ir reikėtų mums perlaukti kokias 2-3 valandas pas jūs šiame kambaryje. Ar bus įmanoma? Na, taip, jeigu jūs mokėsite kaip už parą, tai be problemų. Matot, jūs nefiksuosit viso to popieriuose, tai valstybė vėliau viską pervės tam tikrais duomenimis, viską mes suderinsim pas jūs užeis mūsų agentai. Sakykit, klausimas, ar pas jūs yra galimybė nusileisti su sraigtas parniu ant stogo? Jūs neskambinat iš kokios nors radio stoties? Ne, mes labai rimtai čia kalbam ir iš tikrųjų... Na, ne, neįmanoma. Neįmanoma, yra koks atsarginis slaptas išėjimas, kad tarkime tunelių patekti į miesto centrą? Manau, kad irgi ne. Bet mūsų darbuotojai galės atėję apžiūrėti visą tai, taip? Na, žinoma. Kiek dabar pas jūs hole žmonių yra? Maždaug plus minus, taip labai nesidairykite, kad nekristų įtarimas. Keli. Mhm. 4-5, kiek maždaug? Na, mes tokios informacijos kaip ir neskelbėm, tuprasi mane... Gerai, svarbiausia, jūs dabar pasižiūrėkite, ar nematot kažkokių įtartinų asmenų, pavyzdžiui, Pakistano piliečių arba iš Arabijos šalių? Ne, tikrai nematau. Nematau. Vienu žodžiu, už poros valandų pas jūs atvyks 2 slapti agentai ir būtent apžiūrės visas patalpas, įvertins situaciją, jeigu viskas bus gerai. Mes kelintame aukšte jums duotumėt kambarį. Tai kokiam pagidavote? Galvoju, kad nebūt... Prie aukštų pastatas. Antrame bus įmanoma, kad nes mes jį norėsime įtempti per langą. Jeigu turėsit didelės kopečias. Ne, mes nesukopečiam, mes suvirvėm, jį įtrauksim, pas mus jau bus žmonės kambary ir kad niekas nepastebėtų greitai, viską tai padarysim. Žinoma, žmogus bus su kaukė ant galvos, kad niekas nematytų jo veido. Jeigu su kaukė, tai galite ir per pagrindinį įėjimą, jį tiesiog niekas nematytų. Kuo mažiau žmonių mato, tuo yra viskas geriau. Tai sakau, vėlgi, yra slapta valstybinė informacija, kurios negalima afišuoti niekur. Ir mums tiesiog tai reikėtų pralaukti porą valandų, kol viskas nurims, kol bus štilius ir mes galėtumėm vykti toliau į mūsų nustatytą vietą, kurios aš vėlgi negaliu akcentuoti ir viešinti. Supratau, o tai virvę savo turėsit? Taip, viską savo atsivešim, visą įrangą ir taip toliau. Mes hole pastatysim 3 ar 4 žmonės, kurie bandys slėptis kažkur spintose, galbūt kažkur, kad nekiltų vėlgi įtarimo. Ir reikės tam tikram laikui, tarkim, iš holo žmonės ir paprašyti, kad jie į kambarius išsivaikščiotų ar kažką, kad viskas mes suspėtumėm per 15 minučių susitvarkyti. Žmonės profesionalai, jūs nebijokite, viskas gerai. Supratau, nesvarbu, kad profesionalai. Gerai, tai jums dabar iš tikrųjų reikėtų užsirašyti slaptažodį, kad jūs... Tai jūs sakėt Mississippi, aš jau dabar pasakėjau. Ne, tai jūsų kontaktinis vardas yra Mississippi, jums reikia slaptažodį, kad su žmonėm, kurie atvyks pas jūs sukontaktuoti, kad jūs neperduotė bereikalingos informacijos ne tiems žmonėms. Supratau, ir koks tai būtų slaptažodis? Taip, atėję mūsų agentai sakys, kodėl rudenį paukščiai išskrenda. Mhm. O jums reikės atsakyti, todėl kad pavasarį grįžtų. Supratau. Jūs užsirašėt šitą visą? Aš atsimenu, aš gerą atmintį turiu. Aha, nes jeigu būtumėt užsirašęs, tai jums reikėtų suvalgyti šitą lapelį arba sudeginti.
Supratau. Supratau. Tai nereikės man dabar nei valgyti, nei deginti. Nereikės, taip, jeigu jūsų gera atmintis, bet svarbiausia, kad jūs nesusimaišytumėt ir neišduotumėt tos paslapties niekam, kas yra aplinkui, suprantat viską. Supratau. Taip. Misisipė, užsirašykit ir mano kontaktinį vardą, kad būtų viskas aiškiau, jeigu iškils kažkokių problemų. Nu, pasakykit savo kontaktinį vardą. Čia radio stotis RS2. Labai diena, dar kartelį. Labas. Misisipė, jūs kažkaip įtarėt nuo pat pradžių, kad kažkas ne taip, ar ne? Labai tasai Misisipė, labai. Na, bet... Kodėl čia vis Misisipė taip labai? Taigi būna, policininkai sako, kregždė, aš ten Taškentas, koks 2-1. Na, aš perpatau vis iš tikrųjų. Nu, bandžiau paskubudinti, kad rimtai reaguoju, bet... Bet tai jūs netikit, kad gali būti tokia situacija, kad staigiai prireikia iš nacionalinės liudininkų apsaugos programos jūsų pagalbos, kad padėti valstybei, tuo labiau policijai, apsaugoti labai svarbų liudininką? Na, ta prasme, kad su virve įtemsit jūs pro langą tokie, kad susraigsit aktorinį pas mumis stogas, mat, stiklinis. A, stiklinis stogas. Na, tai taip ir reikėjo sakyti, mes tada jau susraigtasparnį kur nors šalia būtumėm nusileidę. Na va, jeigu ta būtų pasidomėję šiek tiek apie patį viešbutį ir jo struktūrą, ten turisai jau žinotų. Ne, tai aš įtariau, kad su malūnsparniu tikrai negalėsiu nusileisti pas jūs, bet, na, galvojau, kad jūs kažką patarsit, galbūt šalia į universiteto aikštelę ar kažkur nusileisti. Na, kažkaip aš jūs startuotau ir... O sakykit, ar yra jums skambinę, sakykim, klientų, kurie, taip, sakykim, na, va, tokių kažkokių labai įdomių tokių užsakymų duoto? Na, ne, bet mums yra skambinai iš radijos stoties. Jau yra skambinai iš radijos? Kokie pokštininkai, ar ne? Bet mes geriau paskambinom, ne? Nu, jūs labai originaliai. Mes labai originaliai. Kągi, noriu pasakyti, kad mūsų radijos stotis RS2 švenčia gimtadienį ir mes čia darome žaidimą kantrybės taurė. Ir mandagiems žmonėms, kurie klausosi mūsų visų... tokių, sakykime, išgalvotų istorijų, klausimų ir kuriuos atsakinėja labai kantriai, mes dovanojame ir prizų, žinokit. Super. Tai noriu pasakyti, kad jums atiteks 100 litų vertės dovanų kuponas pailsėti ir papramogauti Impulso sporto ir pramogų parke. Supratau, dėkui labai. Tai kągi, nepadėkit telefono ragelio, aš tuoj papasakosiu, kaip jūs šį prizą galėsit atsiimti ir dar kartelį priminkit visiems klausytojams, kur čia tokios mandagios administratorės yra. Čia yra Šaulio viešbutis Šiauliuose. Šiauliuose Šaulio viešbutis. Kągi, laukiame visų klientų ir galbūt netgi slaptųjų agentų, kurie galės pasislėpti ramiai, viską padėsit jūs, ar ne? Taip. Kągi, dar kartelį, ačiū jums, nepadėkit ragelių, tuoj viską papasakosiu. Iki, geros dienos. Gerai, visą gerą, geros dienos.